BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras, enjoy the game. Labas, gerų rungtynių. Labas, labas. Pasirašęs? Tu pats pasižiūrėjai. Ant antro freimo. Du freimai? We have two frames for the full lap. Like, you know, it's not like not so bright red one, and then second one is the bright one. So the key frame is the second one. Okay. Like in Euroleague. Okay. Turim du freimus, kai būna raudonas susidega, tas yra raudonas dega, bet ne taip ryškiai. Tada antras freimas, kai jis užsidega pilnai ir ten visi ten raudoni. Tai einam ant to antro freimo. Abu? Abu krepšiai turbūt turėtų būti taip. Aš pasakiau ir jums yra iki tam treinu tą patį. Darovas. Kaip tu? Gyvas? Galėtų būti geriau, bet tu nieko. Galas įdomas. Visi išnėjo, visi tokie. Nu jo. Kaip nuo taikėlės? Gerai. Tai irgi, žinai, galo sezono įtampa didelė, viskas daug. Bet nieko, ruošiamės kažkaip, žinai. Judom. Irgi, tris grajus normaliai, bet po to paleidėm. Gerą dieną. Laras, Martynai. Sveikas, tu grįžti. Sveikas, Lut. Nu, kaip tu? Gerai? Pusiukai padeda? Gerai, Druka, kaip šnekėjom, ramiai, ramiai gerą pradžią. Wait, guys, wait, go up, wait. Edgarai! Linija žiūrim. Better, no hands. In front. Rytai, papravau to prieš mane. Mačiau baudos. 15. Laikiau žankas čia. Iš nugaros mane stumė, nemačiau, kaip aš įmėsiu. Aš nemačiau stumimo iš nugaros, ta vyrai. Nemačiau šito stumimo. Čia laiko mano hipo. Gali būt, bet aš nemačiau šito laikymo. Tai negaliu tau, žinok, negaliu sušvilpti, jeigu nemačiau. Let's go! Easy, guys. Easy. Aš daviau polimę pražangą. Klausimas, ar čia gali būti progressing, žinai? Čiek, aš daviau polimę pražangą. Čia gal klausimas tik, ar buvo progressing, ar ne? Nu, jisai išprieka, matau, bautavo. Tai jis ką tai pasižiūrėti? Galim pasižiūrėti, ar nežiūrim net ir nieko? Tu sprendžiu. Galim pasižiūrėti, gerai? Taip, teisėjų peržiūra dėl galimos pražangos sugriežtinimos. Tai pamušė kamuolį, nėra progressing. Paprasta pražanga polime. Čia tik pamušė kamuolį, iš karto pulime pražanga. Nebuvo nei jokio progresing, jis nutikėjo tik tai link kamuolio, nebuvo progresing į krepšio pusę. Jis tik taip pasitraukė ir tas nukrito. Kol kas gera pradžia. Manau, kad tokiai nebuvo kažkokių marginal. Ta pat ir toliau tiesiog. Labas, Arnai. Sveikas grįžęs. Hey, guys. Guys, on the rebound, no clamps, hands up, only body to body, okay? And no push. 14 sekundžių atakai. Įtai. Čia vyrai laukiam, kol jas lanka. White ball touch, very. Hey, Justin. Good hustle on the rebound, but don't push. Okay, don't use the hand. Okay? Zaranko! Bonus, guys, bonus! Už galinę šią įsimetam. Negali bėgiot 14 sekundžių atakai. Zaranko, Gyti! Zaranko! Vienas. Du metimai dimšio, two shots dimšio. No active shooting, sorry. He lost it though. Because of your contact to the hand. I'm here though. Yeah, and you made the contact. No foul to give, one. Ir iš toli pasižiūrim dar, kai jie daro tuos, ar jie nesukeičia tų kojų, gerai? Gerai. Čia bus toliau daug kontakto, daug lipimo link kamuolio, daug po krepšių tų reboundo situacijų, kai ten rankas kečia ir panašiai, gerai? Kiti. Nerodyk į mane ranką, tu gali ateit man kažką pasakyti, paklausti. Bet, žinai, rodymas ranka nėra komunikacijos dalykas, ar ne? Ne, ten tokia... Žinai, bet tu paklaus gali. Tok, žinai, emocijos. Okei, supratau. Ačiū, Gildi, kad pasaukai, ačiū. Hey guys, watch out line, liniją žiūrim, gerai? Linija, stinai.
Vyrai laukia metimo, ok? Stay for the rebound, ok? One. Bet čia nėra, čia negeras boksautas. Negeras boksautas, tu negali boksautinti krūtinę. Čia negeras boksautas, git. No foul to give. Justin, Justin, put Justin inside. Yra bonusas, abi pusės, bonusas. No hands. Žiūrėkit, gerai teisėjaujam, bet daugiau jau tokių didesnių kontaktų negalim, ne. Nei mažesnių, nei didesnių. Ta pačia, ta pačia rytė, gerai? Laikas, vyrai. Gerai, kebra, tą patį teisėjaujam, bet pasižiūrim dar labiau tos rebound situacijos. Kas pirmas įeina, jeigu iš toli ateina su kontaktu, ir kitiems, jeigu gynyba ateina su kontaktu, ir rezultatyvus tos kontaktas, tai mums reikia tarsi kontroliuoti. Jeigu ten nieko nėra, kaip, aš, kaip jūs sakėt, tai ok. Jau push on rebound, ok? Aš tą patį mačiau. Gal tu biškį retėjai tą kamalį, bet po to visas kontaktas nuėjo į ranką. Edgarai, nebuvo tai? Stay for the rebound and no foul to give. Nu, čia dar tik prasideda. Turim tik viens kitą kebrą, nepamirštam. Nieko, jau mes čia draugų neturim. Daugiau nieko. Žiūrėkis pasižiūrim, ne? 0-1, Giedriau, ne, treneri. We will go to check. No basket, let's go to check. Pirminis yra no basket. No basket. Ir einam pasižiūrėti. Polis rankos 8-2-5. Pataisysim laiką. Tai tu parodyk tą sprendimą tą patį, aš pataisysiu laiką, gerai? No basket, short clock violation. It was 2 seconds, 0.2 later. Gorgiam foul here. Lauri be ranko! Lukai, ateik, ateik prašau. Aš tave kviečiu, ne? Ok. Žiūrėkit, šiaip aplink Birūtį kovoji dėl kamulio. Pasižiūrim, kad Birūtis ne, ten biškai jisai ten prilaiko, lyg tai... Kai... Ir jie ten su Martynu, Martynas jį ten, žinai, biškai pasitinka, priliečia, tas ten bando dadėti. O jie vienas kitą minko po gerščiu. Aš sakiau, kad su Giedrium pašnekėsiu. Ta prasme, toj situacijai, ką aš mačiau, tai jisai pirmas jį prilaikinėjo, o po to jau ten tik vyksta yra. Čia buvom pausto, ne? Jo. Laikas, vyrai! Ten buvo ant pausto pratika, taip? Jo. Ant pausto, kai jis yra. Tai Ulanovas jisai, kaip pasakyti, jisai neėmė tos rankos. Pirmas kontaktas buvo prie iš Luko pusės. Ir tenai tas pats su Radzevičiu. Mes apie tai neštikam, jūs klausit šitą momentą. Tu labai nesąžiningai, Luka, elgiesi šitoj situacijai. Tu ryškiai laikai Edgarą. Ir paskui po pražangos, visiems bandai parodyti, kad nieko nebuvo. Hey, don't use the hands, you have 3 fouls personally. 9 sekundės, 9 seconds! Ten be reikalo kritai. Buvo kontaktėlis, rankom susikabinat, bet žinai, nu kitą kartą turėsim duoti už vaidybą. Nereikia. Atsikovoji kamuolį. Ant kovojimo kamuolio, išsilaiko mane kaip. Jo, bet žiūrėk, tu atsikovoji kamuolį ir laisvas meti iš po kasinės. Laisvas, bet prieš baudą. Ne, Martynai. Ne. 7 seconds in the paint, they cannot go. But if we have 2 or 3 attempts to the basket, the 3 seconds restart. But it wasn't 7 seconds goal. Yeah, it wasn't. I know, but take care of that. Okay, thank you. Ne, tai jie meta, o jie skaičiuoja tas pačias sekundes. Sako, jis išbuvo visą ataką, išbuvo sekundėse. Nu tai taip sakau, todėl, kad jie kartojo metimus. Negalim nieko praleisti, kas yra svarbu rungtynės, gerai? Esam trys, kaip tu sakėjai, turim mes vienas kitą. Turim surinkti tos visus, kur reikia tos faulus. Va, vėl gerą pradžią. Ir būnam kartu visą laiką. Kartu prie to reboundo, prie pušimo ir taip toliau, gerai? Kažką norėjai paklausti? Sikeičiam prie šefodą. Taip. Pasižiūrėk, jau rankas visur prisilaiko, mes matom iš priekio. Jo, bet Tomai, tu irgi nebūni šventu. Bet aš su jo rankom kovoju. Aš bandau išlįst gražiai, jisai prisirakina rankas. Okay. Aš aišku, tada jau. Treneriai iššūkis, gerai? Yeah, act of shooting or not, we can challenge. We can check on the last 2 minutes. By ourselves. Now is head coach challenge. Iš galinės kameras pasižiūrim. Čia jau kontaktas. Ir tada tai sukasi ir paėma rankas po to. Tai išsimetam čia iš šono. Gerai, pažiūrėjom tą challenge. Pirmas kontaktas, kai dar sukasi. Teisėjų peržiūra dėl galimo smurtinio veiksmo. Jeigu nebus act of violence, tada ginčas ir... Jepa. Ginčas lieka galioti. We check just possible act of violence. Okay, so no, we stay with jump ball and possession. Watch out, line.
Dar po du faulus yra duot, jie dar turi panaudot galę, ne? Pasižiūrim tais pačiais kriterijais, gerai? Markus, Markus. Can you put yours inside? TV timeout. Būnam kartu, hebrėjite maksimaliai. Būnam kartu maksimaliai, kliuovo dėl kamulio ir visi kiti. Put yours inside. Gyti liniją. Stay for the rebound, guys! Bonus, Markus, bonus! Minutė 40, nebra. Teisėjaujam tą, ką matom. Su pasitikėjimu, su visko. Bet nereikalingų baudų, gerai? Nelipk ant jo be reikalo, gerai? Wait a shot, okay? Wait a shot. Stay for the rebound. And no foul on the rebound, okay? No foul, guys. Martynai, pasitvarkyk marškinėlius. Kaip? Sekundėlį užsiriu. Jo, be problemų, palauks. Keep focus, keep focus. Laukiam, kol jas lanka. Kebra, neskubam į bėg. Fiksuosim. Arnai, kraujas. Sorry, negaliu palikti su atviru kraujavimu aikšteliai. Martynai, watch out 3 seconds, guys. Martynai, 3 sekundės. 5 seconds, 5 seconds turi. Jeigu padarysi pažeidimą, tai tik blogiau bus. Be baudų, nešokat vienas į kito, nešokat vienas kitą. Be baudų! Lukai, ačiū. Ačiū. Kamuoliukas. Ačiū, vyrai.